Sveiki, sveikučiai. Atėjo siunta, pagaliau atėjo siunta. Ilgai laukta. Ramiriukas gavo savo dovaną saugaus šalmą. Taip. Jisai žinojo, ką tai reiškia, o aš jums dabar parodysiu, ką tai reiškia. Taram! Taigi štai ilgai lauktas aparatas, kuris atsiranda ir Lietuvoje, tai yra elektroninis dviratis. Šiaip dviračių aš nuo vaikystės nelabai mėgstu, ypatingai su košmaru prisimenu, kaip aš mokinausi vairuoti, kiek man teko kristi, tiek kiek man teko patyčių iš savo pusėserių matyti ir jausti. Bet šitas aparatas mane nustebintom, kad gali labai greitai, patogiai manevruoti ir keliauti čia po vietas, ypatingai čia pas mus parduotuvės, šalia, viskas šalia, ir kad nereikėtų netgi kurti automobilio ir galima būtų pasivažinėti ir prasivedinti galvą, tai mes nusprendėme įsigyti būtent šį aparatą. Nu ką, pradėsim vakarėlį. Atkeliauja viskas labai atsargiai ir atsakingai užpakuota, dėžutė pedalai, pakrovėjo laidas ir keli instrumentai. Dar čia buvo kelias pakrovėjo. Gerai, žiūrim toliau. Nuo dėžės atidarimo ir iki pirmo pedalo paminimo užtrukau 20 minučių, net nežiūrėjęs į instrukciją. Tad sustatyti šį aparačiuką yra tikrai visiškai nesudėtinga. Mane laikas pradės spaust, tad teks važiuoti į treniruotę, o šitą mažutį dėsiu pakrauti. Pabandom pirmą kartą išvažiuoti iš kiemo, pažiūrėsim, kaip vairuosis. Kai pats dviratis yra išjungtas, mini pedalus kaip įprasto dviračio. O dabar važiuoju tokį mini kalną. Nu ir nėra labai lengva ar labai smagu įminti. Bet tuo mes įjungsim patį mechanizmą. Kraunasi. Yra 3 lygiai. Iš karto į 3. Na ir bandom. Žinot, kai yra dviračiai 21 bėgių ir kai tu ant to pirmo atrodo daug labai lengvai mini pedalus ir į kalną kyli. Tu čia su to elektriniu lygiai taip pat labai lengvai minasi į kalną, tu net nejauti, kad tu į kalną važiuoji. Atrodo visai svorio nereikia įdėti į pedalų minimą, o tiesiog skriejai. Tikrai labai smagu. O nuo kalno iš viso vėl skrenda. Stabdžiai diskiniai labai gerai stabdo. Tik vienintelis dalykas, kad man šiuo metu dabar toks keistas labai, kai spaudi, tas priekinio vairo ašis taip šiek tiek judinasi keistai. Bet važiuojuosi labai linksmai. Nori greičiau spausti. Šiaip limitas yra iki 25 km per valandą. Kai jau važiuoji virš 25 km per valandą, tai jaučiasi iš karto pedalai daug sunkiau spaudžiasi. Nėra to palengvinimo. Sveiki? Nu dabar nuo kalno 31 km. Šiaip vaikystėje niekada nemėgau važiuoti su dviračiais, nes būdavo toksai sunkumas ir spausti tos pedalus. Nepatogu, krypuoji nuo vieno ant kito. Sėdinių aš labai daug esu pakeitęs. Visą laiką subinę pritrindavo. Labai nefainiai. Bet šitas variantas man visai nieko. Patinka tai, kad labai lengvai mini pedalus, greitai važiuoji, visiškai jėgų nereikia įdėti. Pirmą jį pamačiau, aš galvoju, kad čia bus vienas iš tų, kur važiuoji kažkiek tai mini pedalus, kad pakrauti jį, o paskiau duodi gazą, kad jisai pats važiuotų. Kaip tie elektroniniai paspirtukai arba elektroniniai motociklai. Bet ne, čia yra palengvinimas. Pats turi dirbti, bet darbo daug nereikia įdėti. Pagal popierius 100 km su pilna batarkė. Yra appsas, kur tu gali sekti ir savo vietą, ir savo maršrutą, ir kiek tu esi pravažiavęs, kiek batarkės trūksta. Tai aš galėsiu parodyti namuose. Breva, labai smagiai važiuosi.
Aš net nebūdavau pagalvos, kad ant tiek smagiai bus. Nes tik pamačiau reklamą, kad jie atsirado Lietuvoje, galvoju, blemba, reikia čiupti. Plius man patinka, kad šitas dviratis turi galinę sėdynę. Taip pat ir su vaikais gali važiuoti arba užmesti kažkokį maišą su tais pačiais produktais ant galinės sėdynės. Bagažinės, taip vadinamas. Lengvais pedalų sukimais greitai pakyla greitis iki 25. Plius man labai patinka tai, kad greitis būna tik iki 25 km/h tas su palengvinimu. O tai reiškia, duodant vaikui dviratį, galim būti saugiam, kad jis nepridės daryti nesąmonių. Nebandys kelti greičio iki maksimumo ir kelti savo pavojų. Na ir aišku, tėvelio nervinių sistemai lygiai taip pat. O. Čia gan status kalnas, nežinau kaip matosi, nesimato, bet pabandysim šitą kalną įveikti. Įdomu, kaip jis važiuosis. Nu jo, jis toksai, kaip ir sakiau, ne pats minkščiausias dviratis, bet ant kelio stovi stabiliai. Kad jaučiuosi, kad jį nešioja į šonus. Tokio kol kas nebuvo. Na ir dabar bandome tą stato kalną važiuoti per tas duobės. Na, šiek tiek sunkiau spaustos pedalus, bet jeigu važiuoja lėčiau, palengvėja. Aiškiai, nereikia skubėti ir būsi pirmas. Bet tik išvažiuoju tą gerą kelią, biškai mažesnis kalniukas ir vėl kojas ilsisi. Pasakyčiau, geras aparatas miestui po treniruotės važiuoti namo kardio pasidaryti. Arba tokiam lengvam galvos prasivėdinimui. Sveiki, sveikučiai. Ką, rokeris? Senas baikeris. Nu ką, išbandysi? Bandysim. Žiūrėk, dabar tavo užduotis yra tokia, daug biškai. Čpuk. Man dabar įdomu, ar tu sugebėsi pats nuleisti ir sėdynę, ir vairą? Manau, kad jo. Beje, čia skaitosi ne tik sėdynė, bet čia skaitosi ir akumuliatorius. Labai gerai. Štai dabar galiu užfiksuoti. Gerai, dabar vairą. Vakarus gal galbūt ir nereikia važiuoti. Sakai? Galas. Aš su abiem stabdžiau. Žinau, kad aš su abiem stabdžiau ir man labai gerai stabdėsi. Nes šį diskiniai tie stabdžiai, pažiūrėk. Tai kokie? Jie čia labai rimti. Mažas baikeris. Taip gerai tas šalmas jam atrodo. Kaip galit matyti, kad netgi vaikai sugeba lengvai susitvarkyti, ta prasme ir be problemų viskas padaryta taip, kad būtų lengvai reguliuojama ir sėdynė, ir vairas lygiai taip pat su klipsais, problemų jokių nėra. O dabar, kai grįž, pažiūrėsim, mažą tokį ratuką jis padarė. Pažiūrėsim, kokį atsiliepimą duos pirmo važiavimo. Stabdžius patikrink. Gerai stabdo? Jo, vos paspaudė iš karto. Nu, kaip tavo experiences? Nu, fainai. Tai labai geras dalykas, saugumas įdėtas, kad šis su jogu, jog nori labai greitai važiuoti, tai jisai pasunkina pedalus tos. Žinai kada? Iki 25 km/h. Ne, 20. 25. Nes čia greitis iki 25. O kaip į kalną važiausi? Gerai, irgi lengvai. Tik tai ant pačio galo ten, kur nusukau, nes mašiną reikėjo praleisti, tada pradėti. Vidurį kalną buvo sunku. Bet sunku buvo. Nu ne, praminiu. Gerai, dar kažkokie pastebėjimai yra? Kai nuo kalno važiuoji, pavyzdžiui. Nuo kalno tikėjausi blogiau, bet gana gerai. O ko tikėjausi? Tikėjausi daug baisiau, sunkiau bus važiuoti, per greitai bus. Bet viskas tobulai išėjo. Žinai, kas man pasirodė prastai? Nu? Kad gan kietas. Kai važiuoji per duobės, tai biški... Nes net neskirta duobėm. Jis toks labiau miesto, kaip suprantu, tas yra Taip. dviratis. Cross ir City. Nu, jo.
Netgi parašyta. Cross your city. Bet jeigu mieste važiuoti, saugus pats, kaip tau atrodo? Jo, bet dar vienas dalykas, kad reikia pačiam atsakomybės turėti. Dar kas man patinka, kad grandinė yra ne metalinė, o iš poliuretano ir anglies pluoštų. Tai jinai labai lengvai prižiūrima, nereikia jas nei sutepti, nei ką, valosi labai lengvai. Tai vandenukų praktiškai galima praplauti. Jinai jums ne girgždės, neskambės, nelūš, neplyš. Labai stabiliai ir tvirtai. Žodžiu, labai kietas dalykas. Approve? Approve. Dabar greičiau bus. Žinau, tik nejudėk, gerai? O po dabar atsargiai. Faina važiuoti, ne? Taip minkštai ir greitai. Tai aš tai turėčiau. Oi, sesytė. Labas, tėti. Lebuka. Mes turim tokį speedometrą, gali reguliuoti greičius, ir jis padeda, ant kiek tau lengva bus minti pedalus. Nes kaip sakiau, su šituo išjungtu, mini kaip įprasta dviratį, nieko neypatinga. Su šitais bėgiais, tai tau ateina palengvinimai. Mažylis šitą sveria 18 kg. Aš manau, kad tikrai gali nesudėtingai nešti ir mergaitė, ir berniukas. Prilaikyk su antranka ir pabandyk pasieik biškį. Nu, galiu pasakyti, kad elektrinis paspirtukas daug sunkesnis. Elektrinis paspirtukas sunkesnis, ne? Jo, šitą geriau panešti. Čia gaunasi, mes atlenkiam, vairas susilenkia taip, čia be problemų vėlgi atlenkiam čia. Op. Nuopo. Ir mes gaunam tokį kompaktišką dalyką, kurį be problemų pas mane, aišku, šiek tiek didesnė mašina. Dviratis be problemų telpa, ypatingai, kai galima pasižeminti sėdynę, ką mes ir padarysim. Arba jie iš viso išimti ir šalia pasidėti ir problemų tada jokių. Nu, puikiai telpa. Nėra. Todėl tiem žmonėm, kas taupo vietą, arba transportui, arba namuose, idealus variantas. Appsas rado mūsų dviratį. Dabar, ką mes galim padaryti su appsu? Mes galim arba rankiniu būdu, arba appsų pagalba įjungti, išjungti prožektorių. Taip pat yra sistema Eko, su kuria mes dabar važiavome ir mes iš tiesų nesam dar išbandę su Ramiriku sport režimo. Va, dabar rodo ant ekrano sport. Ant ekrano irgi rodo? Pasižiūrim. Čia va. Taip, dabar žiūrėk. Eko, sport. Pasiruošęs išbandyti? Pasiruošęs? Nu, davai, bus įdomu. Gerai. Nu, davai, startuojam. O, iš karto va, belė, kai greitai varo. Nu, pažiūrėkit. O lengvai spaudžias? Labai! Geras. Lemba, nepagalvojau aš taip išbandyti sportą. Bet to išbandysim. Labai iš tikrųjų įdomu. Bet, aišku, važiuojant pastoviant sport režimo, 100 km, aš manau, neišgyvensi. Geras! Jo, iš karto greičiau. Greičiau ir maloniau. Kai visą laiką raudonas mygtukas, kurį labai noris paspausti. Čia posūkis. A, Spausk. va. Ai, reikia taip. Šoną, pažiūrim. O dabar į kitą. Geras. Paspaudi pliusą palaikai, ekranas patemsta, bet įsijungia lemputę. Dėl nakties režimo turbūt. Taip, dėl nakties režimų, nes vis tiek nereikalingas ryškus ekranas. O minusas? O minusas įsijungia. O, jis taip pats važiuoja. Pabandysiu. Važiuokit, neminu. A, Pats bet važiuoja? labai lėtai įsivažiuoja. Labai lėtai važiuoja? Nu, čia turbūt, kad kai eini kažkur. Mieste gal.
Pabandysiu ant trečio su sportu dar. Čia aš ant trečio lygio, 3 kartus pamini šio lėkį. Sportas visai kitas reikalas. Visai kitaip važiuoja. Dar trečio lygio. Daug smagiau. Nu jo, aš manau, kad labai fainas dalykas. Geriau negu elektrinis paspirtukas. Nu, tau patinka labiau? Šitas jo.